Didžiausias šalies dienraštis Vakaro žinios pristato. Kovo 19 dieną Vilniuje, Siemens arenoje. K1 KOK Europos Grand Prix. 8 pajėgiausi Europos sunkiasvoriai, iš kurių tik vienas taps čempionu. Superkovose. Petras Markevičius, Tadeušas Holodinskis, Egidijus Valavičius. Daugiau informacijos internete bushido.lt. Didysis rėmėjas. Didieji rėmėjai. Rėmėjai. Radio stotis Classic Rock FM. Bilietai jau parduodami.